naujas veidas Esenių komandoje. Pristatykite, kas ir iš kur esate. Esu Laurynas Miknevičius, esu iš Kauno, žaidžiau KTU komandoje ir Šakių Vytyje. Kaip pirmas varžybos, rezultatas gana užtikrintas, labai galutinis, bet varžybos nebuvo tokios jau labai lengvos. Daug klaidų darėte. Kaip galėtumėte apibūdinti, ko trūko, kad klaidų būtų mažiau? Manau, komandai dar trūksta susižaidimo, vienas kito pajutimo. Man pačiam, kai buvo pirmas varžybos, dar nėra aišku, kur stovėt, kur paduot pasą. Manau, eigoje viskas bus geriau ir susiklijosime. Kaip vertinate savo pasirodymą pirmas tas rungtynės šioje komandoje? Vertinu vidutiniškai. Gana galėčiau tikrai geriau. Ir visa komanda iš tikro, manau, kad mes žymiai geriau galim žaisti.